Džonai, ačiū už bendradarbiavimą. Taip pat ir CŽV, nuostabi ir nuolatinė partnerystė. Amerikiečiai ir ypač mūsų drąsūs kariai šį Velykų savaitgalį Jungtinių valstijų ginkluotosios pajėgos dar kartą įrodė, kodėl esame stipriausia kovinė jėga pasaulyje. Per 2 nepaprastas paieškos ir gelbėjimo kovinės operacijas vykdytas priešo teritorijoje Irane, mūsų kariai atliko užduotis su įspūdingu meistriškumu, drąsa ir tikslumu. Kariai, kuriems prezidentas suteikė laisvę veikti, tampa nesustabdomi. Kai amerikiečių lakūnai atsidūrė priešo teritorijoje, mūsų pajėgos ir prezidentas nedvejodami ėmėsi veiksmų. Specialiųjų pajėgų kariai, remiami elitinių įgulų ir žvalgybos profesionalų, greitai ir ryžtingai žengė į priekį klastingame kalnuotame regione, nuolat gresiant pavojui. Irano pajėgoms artėjant. Galiausiai tai buvo bejėgis Irano grasinimas. Ir šiandien, kaip paminėjo CŽV direktorius, Irano kariuomenė, ir mes tai žinome, yra pažeminta ir sugėdinta, ir taip ir turėtų būti. Tai nėra įprastos operacijos, tai buvo didelės rizikos ir didelės svarbos misijos, vykdytos pačioje priešo teritorijos širdyje. Tai nebuvo tik nedidelis proveržis Irane, tai buvo gilus įsiveržimas į Iraną, apimantis koordinuotus išpolius grėsmėms slopinti, apgaulės taktikas mūsų komandoms apsaugoti. Ir visiška oro, sausumos ir specialiųjų operacijų sinchronizacija. Iraniečiai vis dar stebisi, kaip amerikiečiams pavyko tai padaryti. Numuštas lakūnas sugebėjo išvengti nelaisvės daugiau nei parą, kopdamas per nelygius kalnagubrius, kai jį medžiojo priešas. Kai jam pagaliau pavyko įjungti avarinį siųstuvą, jo pirmoji žinutė buvo paprasta ir galinga. Ką jis išsiuntė žinutėje? Dievas yra geras. Tuo izoliacijos pravojaus momentu jo tikėjimas ir kovos dvasia suspindo. Žiūrėkite, jis buvo numuštas penktadienį, didįjį penktadienį, ir visą šeštadienį slėpėsi tamsioje oloje, plyšyje. Ir galiausiai jis buvo išgelbėtas sekmadienio rytą. Jis išskrido iš Irano, kai Velykų sekmadienio rytą tekėjo saulė. Atgimęs pilotas, visi grįžo namo ir visi vietoje tauta džiūgauja. Dievas. Nepaisant priešo ugnies ir negailestingų sąlygų, mūsų kariai pargabeno visus amerikiečius namo. Ne vienas amerikietis nežuvo. Mes nepalikome ne vieno ir tai nėra sėkmė. Tai yra neprilygstamo pasirengimo, pažangiausių technologijų, nepalaužiamo kario etoso ir grynos amerikietiškos ryžto rezultatas. Taktika, operatoriai, pilotai ir pagalbinės komandos veikė beveik tobulai po priešo ugnimi ir buvo mirtinai pavojingi. Tiesiog paklauskite bet kurio Irano kareivio, kuris bandė priartėti prie to piloto prieš ar per tą misiją. Mirtis iš dangaus. Mūsų kariai pavertė galimą tragediją į ryškų Amerikos ryžto ir pajėgumo parodymą. Štai kaip atrodo tobulumas uniformoje. Tačiau nesuklyskite. Visa tai nebūtų buvę įmanoma be drąsios lyderystės ir nepajudinamo ryžto prezidento Donaldo J. Trumpo. Nuo to momento, kai mūsų lakūnai buvo numušti, prezidentas Trumpas aiškiai pasakė, kad nieko nepaliksime užnugaryje. Pirmoji misija, pirmoji iš 2, buvo drąsi dienos ataka tiesiai per vidurį. Ji buvo patvirtinta per mažiau nei 2 valandas, nuo to momento, kai tas pilotas leidosi, ir mes žinojome, kur jis yra, ir tai buvo patvirtinta vidury nakties. Nes kiekvienas, kas yra dirbęs tam vyrui, žino, kad jis būna pabudęs vidury nakties. Patvirtinta nedelsiant, be jokių dvejonių, drąsiai. Antroji misija, vos tik sužinojome, kur yra tas pilotas, ir Džonas tikrai prie to prisidėjo, taip pat buvo įvykdyta nedelsiant. Žinote, aš pažvelgiau į savo ekraną, kai paskutinė misija buvo įvykdyta mūsų skife, mūsų saugioje patalpoje, ir turėjome vykstančią VTC, aktyvią koordinavimo grupę, o viršuje buvo parašyta 45 valandos ir 56 minutės. 45 valandas ir 56 minutės mes laikėme tą skambutį atvirą koordinavimui. Nuo to momento, kai mūsų pilotai nukrito, mūsų misija buvo nepailstama. Ryšys niekada nenutrūko, susitikimas niekada nesustojo, planavimas niekada nesustojo, niekada nenutrūko. Prezidentas reikalavo greitų ir ryžtingų veiksmų. Jis tvirtai palaikė mūsų karius.
ryžtingai atsisakydamas leisti, kad priešo propaganda ar laikini nesklandumai mus demotyvuotų. Jo lyderystė užtikrino, kad visos mirtino ir nemirtino poveikio priemonės būtų panaudotos, o mūsų pajėgos turėtų reikiamus įgaliojimus ir paramą pergaliai pasiekti. Kai prezidentas sako, kad palaiko mūsų kovotojus, jis tai sako rimtai ir tai labai daug reiškia, daro didelį skirtumą mūšio lauke. Prezidentas Trumpas supranta, kad taika per stiprybę nėra tik šūkis. Tai doktrina, kuri gelbsti amerikiečių gyvybės. Jo tvirtas įsipareigojimas atkurti mūsų ginkluotąsias pajėgas ir sugrąžinti kovotojo dvasią davė rezultatų tokiose misijose kaip ši. Vadovaujant jam, Jungtinės valstijos demonstruoja galę su pasitikėjimu ir parveža mūsų žmonės namo su pergale. Ir tai tęsiasi iki šiol beje. Prezidento įsakymu šiandien bus didžiausias atakų skaičius nuo pirmosios šios operacijos dienos. Rytoj dar daugiau nei šiandien. Taigi Iranas turi pasirinkimą. Rinkitės išmintingai, nes šis prezidentas nesijuokauja. Galite paklausti Soleimanio, galite paklausti Maduro, galite paklausti Chomeinio. Didvyriams, kurie planavo ir vykdė šias gelbėjimo operacijas, jūsų tauta reiškia pagarbą. Esu sužavėtas. Prezidentas neteko žado. Mes visi žavimės jūsų profesionalumu ir drąsa. Mes esame čia, kad jums tarnautume. Jūs įkūnijate tai, kas geriausia Amerikoje. Išgelbėtiems lakūnams ir jų šeimoms sveiki sugrįžę namo. Jūsų drąsa, ryžtas ir ištvermė, tylus tikėjimo pareiškimas audros akivaizdoje įkvepia mus visus. Dievas yra geras kiekvieną dieną. O mūsų priešininkams, stebintiems iš Teherano, tebūnie tai aiški žinia. Jungtinių valstijų ginkluotosios pajėgos eis bet kur ir bet kada, kad apsaugotų savus ir įvykdytų užduotį. Veikiame tiksliai. Valdyti dangų. Matoč? Mes skraidėme 7 valandas dienos šviesoje virš Irano, kad pargabentume pirmąjį pilotą. Ir mes skraidėme 7 valandas vidury nakties, kad gautume antrąjį dalyką. Ir Iranas visiškai nieko dėl to nepadarė. Mes kovojome garbingai ir laimėjome, vadovaujant prezidentui Trumpui. Tegul Dievas laimina mūsų karius, tegul Dievas laimina prezidentą Trumpą ir tegul Dievas laimina Jungtines Amerikos valstijas.